Sveiki, labas visiems. Mano vardas Michele, man 18 metų ir aš iš Italijos. Ir kiek metų gyveni Lietuvoje, papasakok? Jau 6 metus, nuo 2018. Pirmą kartą aš susirgau, man atrodo, 2022 metų. Man buvo diagnozuota vasarą apie rugpjūčio mėnesio. Ir jo, čia Ervingo sarkoma, tai čia kaulo vėžis. Iš pirmo buvo, kur kojo. O dabar jau antrą kartą susirgau ir irgi buvo diagnozuota birželio mėnesio šiais metais, tai 2024. Ir dabar irgi toks pat vėžys, irgi kaulo vėžys, bet šį kartą čia kur pirmam šonkaulį. O tu žinai, kodėl mes čia surinkom, kaip tu galvoji? Jo, bandau įsivaizduoti. Jau bandai įsivaizduoti? Dėl dovanos įsivaizduoja. Nu, tai gerai įsivaizduoji. Apsidaryk aplink, nematai dovanos. Ojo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 j
irgi, kai susirgau, labai gera veikla buvo, nes aš va taip galėjau išeiti iš namų, biškį pasportuot, važiuodavo aš prie Balto tilto, šiaip paskaityt, biškį pavažinėt, bet paskui dėja pavogė dviratį ir aišku buvo biškį gail ir liūdna, bet jo, labai pasisekė, kad galėjau paprašyti tokį norą. Ir aš labai dėkoju, kad išsipildė ir būtent tas dviratis tiesiog man labai geras dalykas. Aš galiu važinėti, aš tiesiog jaučiuosi kaip laisvas vis tiek tokia veikla. Jo, ir va taip galiu praleisti biškai daugiau laiko būtent lauke. Mes kaip stengiamės kuo greičiau išpildyti, kad dar galėtum pasidžiaugti visai dar gerų orų biškai yra, tai dar galės išvažiuoti. Aš norėjau gravel dviratis, kad būtų būtent lengvas ir patogus. Apart to, kad man labai patinka spalva ir ratai labai geri, nes ploni, bet tuo pačiu metu aš galiu ir važinėti, jeigu noriu ant žemės. Tai tiesiog puikus dviratis, aš neturėjau jokių, aš nežinau, ką pasakyti. Žmonės tokio dalyko nesuvars, bet aš tai gerai jaučiuosi. Nėra taip, kad aš jaučiuosi kažkoks kitoks, lyg aš sirgu ir taip toliau. Aš tiesiog galvoju, kad nors sunku, nėra taip, kad yra kito pasirinkimo. Aš galėčiau čia liūdėti ir kartais galbūt ir yra liūdna. Kaip sako, situacija gal negali pakeisti, bet tavo požiūris viską gali pakeisti. Tai labai dėkoju Vaidui Barakauskui už galimybę turėti dviratį. Aš manau, kad niekada negalėsiu pakankamai padėkoti, bet labai dėkui, kad išpildėt mano svajonę. Labai dėkoju.